Labą rytą dar kartą. Ir labai smagu kiekvieną kartą pas jūs sugrįžti. Visada prisimenu, kad pirmą kartą atvykau prieš 21 metus, kai buvo pasaulio jaunimo dienos, kai popiežius buvo atvykęs su jaunimu čia. Tai todėl tie prisiminimai labai tokie yra šilti ir brangus. Ir pas kai kuriuos iš jūsų ir namuose lankėsis, tai tikrai kiekvieną kartą sugrįžti į Torontą yra tikrai labai brangu ir miela. Ir noriu dar kartą padėkoti klebonui jūsų, broliu Jonui, kad pakvietė. Taip pagalvojau, kad labai tokia paimti gal temą labai pranciškoniška, labai tokia paprasta pranciškoniška tema, kuri šiais metais ir ateinančius 4 metus bus tokia aktuali, svarbi pranciškoniškam pasaulyje, jau kadangi mes esam čia tarnaujantys broliai pranciškonai ir vis tiek ir parapijai tarsi užduodamas toks tonas pranciškoniškas, tai pagalvojau, kad gal taip tiesiog šiek tiek su jumis supažindinti su ta tokia pranciškoniška tema artėjančių 4 metų ir kartu pasvarstyti, ką tai gali mums visiems duoti, ką gali duoti visai bažnyčiai, kadangi ir popiežius pasirinko dabartinis Pranciškaus vardą, tai reiškia, kad tas Pranciškaus palikimas, jis yra aktualus Šventojo Pranciškaus Asyžiečio iki šių laikų ir turi ką duoti ir bažnyčiai, ir pasauliai, nors prabėgė yra 800 metų, bet vis tiek turi ką pasakyti ir turi ką duoti. Taigi, pradedant šiais metais, pranciškoniškoji šeima visame pasaulyje pradeda švęsti vadinamus 5-800 metų pranciškoniškus jubiliejus. Tai šiais metais, dabar prieš savaitę laiko, lapkričio 29 dieną buvo švenčiamas tas pirmas, vadinamas pranciškoniškas jubiliejus, 800 metų, tai Šventojo Pranciškaus taip vadinamos patvirtintosios regulos, arba regula bulata vadinama. Bulata tai reiškia su popiežiaus bule patvirtinta, 800 metų jubiliejus. Ir ta regula buvo patvirtinta 1223 metų lapkričio 29 dieną. Ir kas skaito ten internete ir taip toliau, tai buvo daug tokių ir žinių, ir nuotraukų apie tai, kaip pranciškoniškoji šeima jau šventė tą pirmąjį 800 metų jubiliejų. Apie tai, ką aš daugiau dabar kalbėsiu, kas galbūt yra aktualu parapijose, žmonėms, šeimuose, įvairiose organizacijose ir kitur įmonėse, kompanijose, tai kitas artėjantis irgi 800 metų jubiliejus, tai vadinamas Grečio kalėdų jubiliejus. Nes turbūt, kaip žinote, Pranciškus Asyžietis buvo būtent pirmasis, kuris atvaizdavo taip labai regimai, paprastai Kristaus užgimimą, Kristaus užgimimo slėpinį. Ir pirmasis kaip ir sukūrė tą vadinamą prakartėlę. Būtent, kaip istorija pasakoja, kad greičiausiai grįždamas iš Romos, kai popiežius patvirtino regulą, grįždamas iš Romos čia jau link Umbrijos ir taip toliau, jis sustojo prieš Grečio vietovėj, Umbrijoj, ir ten kaip tik artėjo kalėdos, paprašė vietinių žmonių, kad atrastų tokią tinkamą vietą, panašiai į sakykime, Izraelio, Palestinos tuometinės olas ir ten sukūrė tą tokią sceną, galima sakyti, kalėdų atvaizdavimą gyvą, aukojo mišes kalėdų naktį. Ir taip gimė ta vadinama pirmoji prakartėlė, kurias mes dabar turime daug kur visur ir miestuose, ir bažnyčiose, ir miesto aikštėse, ir organizacijose, kompanijose, namuose, ligoninėse, šeimose. Taigi Grečio kalėdos. Ir antroji tema, būtent norėsiu šiek tiek daugiau su jumis kartu apie tai pasvarstyti ir ką tai kalba šiandien. Trečiasis jubiliejus, tai Šventojo Pranciškaus stigmų jubiliejus, kuris bus švenčiamas kitais metais,
Šventojo Pranciškaus stigmos įvyko 1224 metais rugsėjo mėnesį. Konkreti data tai rugsėjo 17-oji, kaip Pranciškaus biografai rašo, reiškia, aplink kryžiaus išaukštinimo šventę šventas Pranciškus nukeliavo į Elvernos kalną Toskanoje, ten meldėsi ir ten patyrė tą tokį mistinį išgyvenimą, gavo stigmas. Taigi kitais metais bus švenčiamas tas trečiasis vadinamas pranciškoniškas jubiliejus, Pranciškaus stigmo jubiliejus. 2025 metais pranciškoniškoji šeima šves taip vadinama kūrinijos arba saulės giesmės jubiliejų. Pranciškus vieni metai prieš savo mirtį, jau būdamas ir apakęs, aklas, ligotas, silpnos sveikatos, bet būtent tokiam, sakykim, tokiam egzistenciniam skausme ir ta brolyje tokia pradėjo skilti pranciškoniškoji, jo įkurtoji, tokiam visapusiniam skausme jis sukuria tikrai vieną iš gražiausių viduramžiai, sakim, poezijos kūrinių, ta vadinama tokia paprasta vulgaris italų kalba, liaudės žmonių šnekamąją kalbą, kūrinijos giesmė, saulės giesmė, kurią jis apdainuoja tą kūrinijos grožį ir visų pirma šlovina kūrėją, kuris sukūrė visą tą kūriniją. Taigi tai yra ketvirtasis jubiliejus ir penktasis jubiliejus, tai bus švenčiamas 2026 metais, tai 800 metų nuo Šventojo Pranciškaus mirties, arba kaip dabar tai yra įvardinama, kaip Pranciškaus užgimimas dangui, kaip Šventojo Pranciškaus velykos, jo sakim, prisikelimas naujam gyvenimui, amžinybės gyvenimui. Taigi, ta proga pranciškoniškoji šeima ir mūsų ordinų generolai visi, ir mūsų generolas, ir konventualų kapucinų, ir pranciškonų pasauliečių išleido keletą ir laiškų, ir kreipimus, ir taip toliau, aprašydami, ir programos yra sukurtos, ir ta šventimas vyksta, todėl kaip ir norėjau šiek tiek daugiau plačiau pasidalinti tą temą, jeigu tinka, ir pasvarstyti, sakim, kaip mes galim tą atsiliepti, ką mums tai sako, ką tai kalba ir ką mums primena Šventojo Pranciškaus tas palikimas mums 21 amžiaus žmonėms. Taigi tie penki pranciškoniški jubiliejai. Pranciškus iš viešpaties gavo tikrai daug ypatingų dovanų. Ir todėl ir pranciškoniškoji šeima, nusprendusi švęsti tuos penkis jubiliejus, kalba apie tai, kad tai, ką gavo Pranciškus iš Dievo, tas dovanas, tą Dievo artumą ir taip toliau, mes tarsi pranciškoniškoji šeima gavome šventąjį Pranciškų ir kad mes esame pašaukti dalinti tą dovaną su kitais, su bažnyčia, su pasauliu, su žmonėmis. Ir pranciškoniškoji šeima, išleisdama tokį laišką, dokumentą apie tuos penkis jubiliejus, kalba, kad grąžinkime visas gėrybės visagaliui, aukščiausiajam Dievui, pripažindami, kad kiekvienas gėris yra jo ir dėkokime jam, iš kurio ateina visas gėris kiekvienam. Taigi Pranciškus, Šventasis Pranciškus Asyžietis, jis pripažino, kad viskas jo gyvenime buvo nepelnyta Dievo meilės dovana. Kaip jis pats tvirtina savo testamente, Viešpats leido man taip pradėti daryti atgailą, Viešpats man davė keletą brolių, Viešpats apreiškė man, kad turėčiau gyventi pagal Šventąją Evangeliją. Taigi jis ne tik gavo tų dieviškų dovanų, bet taip pat ir nusprendė jas gražinti kitiems. Todėl ir dalinosi, Pranciškus jis negyveno vienas, bet jis troško sukurti broliją aplink save šeimą, jam pavyko sukurti ir po to tą moteriškoji pusė, tai Šventoji Klara Asyžietė, šeimos, kita pusė pasauliečiai, taigi jo ta šeima labai prasiplėti, jis tai, ką gavo iš Dievo, jis dalinosi su kitais. Todėl šiandien pranciškoniškoji šeima ir sako, jis ne tik gavo dieviškų dovanų, bet ir nusprendė jas jomis dalintis, jas gražinti. Todėl šiandien, praėjus 800 metų,
galime švęsti šios 5 šimtmečius kaip pranciškoniškoji šeima. Ir todėl šie šimtmečiai kviečia mus gyventi pagal meilės gavimo ir pavertimo savęs dovanojimo ir gražinimo kitiems principą. Taigi, pradėkime, broliai ir seserys, nes dabar mums priklauso gražinti kitiems tas dovanas, kurias brolis Pranciškus davė mums. Taigi, šventas Pranciškus Asyžietis, sakyčiau, jisai žavė tikrai įvairių šimtmečių žmonės savaip ir kiekvienam šimtmečiui kalba savaip ir skirtingai. Jo ta žinia tikrai yra aktuali iki šių laikų ir kadangi jo ta visa nuostata Dievo žmonių atžvilgių buvo tikrai tokia be galo paprasta, nuolanki. Ir nuolankumas turbūt visada patraukia kitus žmonės. Ir kalbėdamas apie šventąjį Pranciškų Asyžietį, didysis italų poetas Dante Alighieris, dieviškoje poezijoje sako: Nacque al mondo un sole, pasauliui patekėjo saulė. Jis taip įvardina šventojo Pranciškaus gimimą. Pranciškus gimė 1181 metais. Ir jis priklausė gana pasiturinčiai šeimai. Tėvas jo prekiavo medžiagomis, pagrindė su Prancūzija. Ir nerūpestingai leido paauglystę, jaunystę. Žavėjosi šventas Pranciškus Asyžietis tuo metu. Ir riteriškais idealais 20 metų būdamas dalyvavo viename iš karo žygių į greta esantį miestą Perudžiją, kur buvo suimtas, beveik metus laiko praleido kalėjime, ir būtent kalėjime jo rankas papuola į tokį paprastą italų, tą vadinamą vulgarę šnekamąją kalbą išversta evangelija, kurią jisai, turėdamas laiko kalėjime, skaito, perskaito, įsigilina, persiima to žodžiu ir jo gyvenime pradeda vykti transformacija, pasikeitimas, atsivertimas, sakykime. Ir išėjus iš to kalėjimo, jis grįžta į Asyžių jau kitoks žmogus. Ir jo jau nebežavė tie visi riteriški idealai, tiek jis pradeda ieškoti gelmės gyvenime, gilumos, Dievo, pradeda leisti laiką išeidamas už Asyžiaus miesto sienų į laukus, melstis apgriuvusiose, apleistose Asyžiaus apylinkių bažnytėlėse. Po to pradeda net tarnauti raupsuotiesiems, kurie neturėjo teisės gyventi mieste dėl ligų, dėl užkrečiamumo, eina, neša jiems valgyti, po to jiems tarnauja, valo jų žaizdas. Ir jo taip pat besimeldžiant, jam tokia iškyla kaip vizija vienoje iš apgriuvusių Asyžiaus apylinkių bažnytėlių, meldžiantis prieš kryžių, jam tarsi kryžius prabyla: Pranciškau, eik ir atstatyk mano bažnyčią, nes jinai griūva. Ir jis, aišku, supranta tuos žodžius labai, labai taip tiesmukai, tiesiogiai. Jis tiesiog pradeda rinkti akmenis, juos pradeda kaupti, pradeda dovanoti tų apgriuvusių bažnytėlių aplinkiniam klebonam, renka ir perka iš Asyžiaus miestelėnų statybinės medžiagas, taip pat statinėja bažnyčias savo rankomis, Švento Damijono bažnytėlę, Porciunkulės bažnytėlę atstato. Bet po to jo gyvenime truputėlis, žingsnis po žingsnio, ateina supratimas, kad atstatyti reikia ne vien tik tais tą tiesiog materialią bažnyčią, pastatus ir sieną, bet iš tiesų žmonių širdis tolsta nuo Dievo, žmonių gyvenimai tolsta nuo Dievo. Ir sakyčiau, galbūt, kad tuo Pranciškaus gyvenimas yra aktualus ir svarbus ir šiandien, nes šiandien vėl ta istorija kartojasi ir mes matome, kad nežiūrint to, kad kiek žmonija išmoko pamokų, istorijos pamokų ir taip toliau, ir praeitą šimtmetį vyko net 2 pasauliniai karai, kad, sakykime, kad tas dūmų kvapas, karo kvapas, jis tvyro ir dabar Europoje, ypatingai mūsų kraštuose, šalia Lietuvos ir taip toliau. Ir
Ir atrodo, žmonėje vėl reikia išmokti tas pačias pamokas ir Europa vis tiek taip kultūriškai yra krikščioniškas kraštas, taigi turėtumėm gyventi tikrai meilę ir gerumu viens kitiem, bet tos meilės tiesiog jos stinga ir trūksta. Taigi turbūt neveltui ir dabartinis popiežius pasirinko Pranciškaus vardą, kad dar kartą atkreiptų dėmesį, galbūt tai Dievo dvasia taip pučia, kad reikalinga vėl atstatyti tą gyvąją bažnyčią, būtent kurią po to Pranciškus Asyžietis savo gyvenimus savimi pačiu viduramžiais būtent atstatė, įkvėpė ir naujai tarsi per save perleido tą Evangelijos žinią. Ir Pranciškaus gyvenimas buvo įvertintas stipriai ir tuometinios bažnyčios popiežių. Štai popiežius Inocentas III, tuometinis popiežius, kai gyveno Pranciškus Asyžietis, buvo įtakingas, galingas popiežius, turėjęs puikų teologinį išsilavinimą, didelę politinę galią, tačiau būtent ne jis išsilavinimo ar galios dėka atnaujina bažnyčią, bet atnaujina bažnyčią menkas ir nereikšmingas Dievo pašauktasis Pranciškus Asyžietis, tačiau jis veikia iš vien su bažnyčia ir bažnyčios palaiminimu. Taigi Pranciškus Asyžietis 1209 metais keliauja pas popiežių, pateikdamas jam tą pirmąją, kaip ir tokią savo gyvenimo idėją, prašo palaiminimo ir popiežius žodiškai ranka jį palaimina ir taip pradeda gimti pranciškoniškoji šeima. Aplink Pranciškų susirenka pirmas 12 brolių, kurie kartu gyvena, jie skelbia Evangeliją, atliepia tai, ką ir šiandien mes girdėjome šios dienos mišių Evangelijoje, lanko žmonės, jiems patarnauja, kalba apie gerąją naujieną ir taip toliau. Po to Pranciškus Asyžietis net sugeba nukeliauti į tuometinį Egiptą ir užmezga dialogą su musulmonų pasauliu, pavyksta jam atrasti dialogą su Melek Elkamel, tuometiniu Egipto sultonu, per tai jis gali nukeliauti ir šventąją žemę ir ten aplanko tas vietas, kurios brangios mums visiems krikščionims, kur Kristus gimė, kur Kristus mirė, kur Kristus prisikėlė. Ir kadangi brolių skaičius stipriai didėja, bažnyčia kaip ir tiesiog pats gyvenimas diktuoja, kad reikia parašyti regulą. Ir Pranciškus bando ją parašyti. 1221 metais jis pateikė popiežiui tam tikrą tokį regulos juodraštį. Ir popiežius perskaito, bet tame juodraštyje tiesiog yra daugiau tiesioginių Evangelijos citatų, nei tai būtų teisinis dokumentas. Mes puikiai suprantam, kad net ir kažkur tai, nežinau, lankomės ar kažkokio įstaigoje kartais būna tas angliškai turbūt vadinamas code of conduct, reiškia, kaip reikia elgtis ir taip toliau. Ir taip paprastai būna tam tikros taisyklės parašyta, kaip mes turime vienoje arba kitoje vietoje elgtis, kaip mes turime gyventi. Ir net ir dabartinis mūsų pranciškonų gyvenimas, ar tai būtų, nežinau, sakim, bažnyčios kanono teisė, yra daugiau kaip teisiniai dokumentai. Bet pirmoji regula, kurią Pranciškus Asyžietis pateikė popiežiui, jinai yra daugiau Evangelijos citatos, kurios popiežius nepriima ir ta regula yra vadinama non bolata, nepatvirtintoji regula. Bet po to jisai vėl pasitraukė į vienumą kartu su kitu broliu, kuris turėjo teisinį išsilavinimą, į Fonte Colombo vietovę Umbrijoje, kur jau parašo tą dabartinė jau regula patvirtintaja ir 1223 metų lapkričio 29 dieną nukeliauja pas popiežių, tuometinį ir popiežius tą regulą palaimina ir parašo bulę. Taigi pirmasis jubiliejus šventas Pranciškus ir jo, reiškia, tą vadinamą patvirtintojų regulą. Kaip mes puikiai žinome, kad regula yra tam tikras įsipareigojimas gyventi tam tikrą religinę formą. Ji gimsta tuo metu, kai žmogus jaučia tam pašaukimą. Ir aišku, ta regula
jinai laikui bėgant paprastai vystosi, jinai kinta ir net dabartinė regula, kuri yra mūsų pranciškonų gyvenimo pagrindas, mes ją jau tiesiogiai nebegalime galbūt taip laikytis ir taip toliau, todėl tą regulą aiškina konstitucijos ir taip toliau. Taigi Pranciškus Asyžietis, jo regulos tas pats pagrindas gimsta tuomet, kai jisai 1208 metais vasario mėnesį meldžiasi Asyžiaus apylinkėse vienoje iš mažų bažnytėlių ir išgirsta tokius žodžius: neimkite iš Mato Evangelijos nei aukso, nei sidabro, nei vario savo diržams, nei maišo kelioniai, nei antros tunikos, nei basučių, nei lazdos. Ir Pranciškus tarsi sušunka: štai ką aš noriu daryti iš visų jėgų. Tai mums liudija Šventojo Bonaventūros legenda, reiškia trijų draugų legenda. Jo širdis užsidegė, kai jis suprato, kad yra pašauktas būtent taip daryti. Ir tas visiškas radikalus neturtas tarsi tapo pranciškoniško gyvenimo tokiu kaip ir ženklu, jo charizma. Ir ta charizma nebuvo duota tam tikroji tokioji socialiniai tuštumoji. Jinai buvo išgyventa 13 amžiaus toj socialinėje aplinkoj ir tuometinės bažnyčios kanoniniai sandaroj. Ir Pranciškui teko ją pasėti tuometiniai visuomeniai, nes visuomenė irgi buvo tokia, sakim, begimstanti tuo metu Italijoje, ta tokia miesto klasė žmonių. Žmonės troško irgi prasigyventi, troško būti išsilavinę, troško gyventi, kūrėsi tai tokie miestai. Taip pat bažnyčioje irgi buvo įvairiausių tų tokių eretinių judėjimų, tai valdiečiai, katarai ir taip toliau. Ir tam, kad pasėti tą tokią gryną, tyrą, tą evangelinę žinią, Pranciškui teko irgi labai daug išgyventi ir kovoti, jam teko taip pat kovoti ir su broliu žmogiškumu, nes kiekvienas mes esame taip pat ir žmogus, ir tie gražūs dalykai, kurie gimsta mumyse, jie irgi gimsta ne tuštumoj, bet jie gimsta mūsų žmogiškume, kaip ir ši nuostabi graži parapija, bet manau, kad jeigu irgi kiekvieną iš jūsų paklausčiau, kiek yra ir tokių žmogiškų niansų toj parapijoje, kiek yra, sakykime, tokių žmogiškų dalykų, kur galbūt kartais tampa sunku ir galbūt su kažkur pasisveikinti arba kažką, nes mes išvelgiame ne vien tik tai, sakykime, gražius dalykus, kurie vyksta mūsų parapijoje, bet yra ir žmogiški dalykai. Taip pat ir Pranciškaus broliai, tie pirmieji, jie buvo vedami gražių, nuostabių evangelinių idealų, religinių idealų, užsidegimo gyventi evangeliją, bet kiekvienas irgi buvo žmogus su savo žmogiškom bruožais, savybėm ir taip toliau. Ir teko kažkaip juos visus apjungti, tą gerąją prasme kažkaip, sakykim, sutramdyti, kad jie visi galėtų gyventi kartu, ir taip gimsta tos vadinamos regulos, tos taisyklės, nes angelai neprisijungė prie Pranciškaus ir ordino. Jie buvo žmonės, jie buvo paprasti vyrai. Taigi, reiškia, tarsi pirmajam, reiškia, pačioj pradžioj Pranciškaus Asyžiečiui, jo gyvenimas buvo tiesiog ištraukos paimtos iš šventojo rašto. Jei nori būti tobulas, eik parduok viską, ką turi, duok vargšams, tai turėsi lobį danguje, o po to ateik ir sek paskui mane iš Mato Evangelijos. Taigi, reiškia, bet to, sakykime, neužteko. Ir kaip minėjau, popiežius, aišku, žodiškai palaimino šventąjį Pranciškus Asyžietį, bet po to šiek vėliau, reiškia, Pranciškui teko suformuoti ir parašyti tą vadinamą, sakykime, tokią jau konkrečią regulą, kuri yra dabar patvirtinta, kurios mes 800 metų jubiliejų švenčiame. Ir popiežius ją patvirtino Honorijus III Bulę Solet Annuere. Jinai yra sudaryta iš 12 skyrių. Ir regulos pats centras yra paklusnumas, neturtas
ir skaistus gyvenimas, kuris yra skirtas Šventojo Pranciškaus sekėjams. Ji prasideda paklusnumo ir pagarbos pažadu popiežiui, taip pat bažnyčiai, pabrėžiant pranciškonų bendruomenės vienybę su visa katalikų bažnyčia. Kaip minėjau, regula turi 12 skyrių. Ir regulos pirmieji skyriai apibrėžia naujų narių priėmimą į ordiną, kaip kandidatai turi būti kruopščiai tikrinami, jų turi būti jų tikrinamas jų katalikiškas tikėjimas, ar tikrai noriai jie priima skurdą, skaistumą, kad broliai yra pašaukti gyventi radikaliai paprastai pasitikėdami Dievo vaizdą. Ir kalbant apie kasdienės praktikas, taip pat reguloje rašoma, kad jie turi kasdieną recituoti psalmes, taip vadinamas liturginės valandas, turi laikytis pasninko tam tikrais laikotarpiais. Jiems neleidžiama turėti asmeninio turto, bet išmaldos pavidalu jie gali priimti tai, kas yra būtina jų kasdieniam gyvenimui, reikalinga jų darbui. Taip pat reguloje pabrėžiamas yra brolių bendruomeniškumas, kad broliai yra raginami vieni kitais rūpintis ir ypatingai vyresnieji turi rūpintis jiems jų pavaldiniais, kaip mama, kaip motina rūpinasi savo vaikais. Taip pat toje 12 regulos skyrių yra nurodoma, kaip broliai turi pamokslauti, kaip turi perspėti ir atkreipti dėmesį, pataisyti nusižengiančius brolius, kad broliai yra pašaukti būti nuolankiais, vengti iš didumo, pavydo, godumo, kad neraštingi broliai turi sutelkti dėmesį į savo viduje esančią Dievo dvasią, o ne ieškoti mokslinės veiklos. Ir pradžioje Pranciškus Asyžietis net ir priešinosi mokslui, ir kiek vėliau jau popiežių paskatintas jis pradėjo leisti broliams studijuoti tam, kad galėtų, sakime, pamoksluose pasipriešinti eretiniams mokymams. Taip pat Pranciškus Asyžietis pabrėžia, kaip svarbu yra broliams išlaikyti tinkamas ribas su moterimis ir net draudžia eiti į moterų vienuolynus be specialaus leidimo. Be to taip pat, jeigu nori broliai pamokslauti tarp nekrikščionių, turi prašyti savo provincijos ministro pritarimo. Taigi trumpai apibūdinant, 1223 metų regula įkūnija tuomet Šventojo Pranciškaus Asyžiečio pačią dvasę, kuri pabrėžia paprastumą, tarnystę, atsidavimą Dievui. Ir ji toliau įkvėpia mūsų pranciškonų ordiną. Iš tiesų mes, broliai, kaip pagrindu laikomės būtent šitos patvirtintos regulos, kurią jau šiandien interpretuoja konstitucijos. Ir jinai yra iki šiol nesenstantis dokumentas, pavyzdys gyvenimo skirto Kristui. Ir kviečia į tą neturto paklausnumo ir meilės visai kūrinėjai vertybės. Taigi labai trumpai, tas pirmasis jubiliejus, kuris būtent dabar švenčiamas, ką jisai kalba mums ir ką jisai gali įkvėpti mus šiandien, čia esančius, surinkusius, išgyvenančius adventą, laukiančius Kristaus užgimimo per Kalėdas, tai mus tai įpareigoja, tai mus kviečia dar kartą pažvelgti į tai, jog mes, kur be būtumėm ir kaip be gyventumėm, žmonės kaip tokie, mes ieškome bendrystės. Kaip ir Pranciškus, jisai neliko vienas, nors yra šventųjų, kurie nesukūrė kažkokių tai ordino ar taip toliau judėjimų, bet jis troško labai bendruomenės brolijos, ir tai iš tikrųjų atspindi tą žmogišką ilgesį, lūkestį, ko mes visi trokštame. Jau žmogus kaip toks, jisai trokšta kito žmogaus, žmogus kuria šeimą, žmogus gyvena kartu. Žmonės trokšta bendruomenės, kažkokios bendrystės, draugų ratas, artimiausių draugų ratas, su kuriais mes susitinkame savaitgaliais ar keletą kartų per mėnesį, bendraujame ir taip toliau. Po to tas draugų ratas išsiplečia į tikinčiųjų galbūt ratą ir susikuria parapijos, kaip jūsų parapija, 70 metų, štai prieš mėnesį. Tikrai iki šiol negaliu tikrai atsistebėti, kaip apie 500 žmonių buvo surinkę salę ir reiškia, kokia graži bendruomenė, bendrystė. Ir tai mus apjungia į dar didesnę bendruomenę, į visą bažnyčią. Taigi
regula kaip tokia, kuri gal tiesiogiai, sakykime, daugelį žmonių jinai mums yra svarbi kaip pranciškonams, bet parapijoje galbūt, bet jinai vis tiek kalba yra įkvėpimas, kad mes kaip žmonės esame pašaukti bendradarbiauti, kuriant vienybės ryšius visuomeniai, bažnyčioje, kad jinai skatina mus ieškoti, atgaivinti santykių tarp mūsų krikščioniškų bendruomenių narių, ieškoti tų žmonių, kurie galbūt yra atsiskyrę, kurie galbūt yra ir toliau nuo bendruomenės, ieškoti bendrystės su kitom bendruomenėm, su kitom parapijom, su kitom krikščioniškom bendruomenėm, tai būtų, sakykime, nežinau, protestantų bažnyčios, ortodoksų bažnyčios ar taip toliau, kažkokios tai laisvosios galbūt, ieškoti galbūt sąlyčio taškų kaip žmonėms, kaip tokiems. Ir regula kviečia puoselėti tą vadinamą susitikimo ir bendrystės kultūrą. Ir taip pat regula kviečia ieškoti tos evangelizacinės to užtaiso, to troškimo, tos ugnies, kadangi Pranciškaus regula irgi buvo skirta tam, kad skelbti evangeliją, kad ją plėsti tuometinėme pasaulyje ir už jo ribų, keliaujant į nekrikščioniškus kraštus. Taigi regula kviečia stiprinti tą evangelizacinę mintį, pasitelkiant kultūrą ir meną ir ieškoti to susitikimo ir dialogo su šiuolaikine visuomenė, išnaudojant įvairiausias priemonės. Taigi, trumpai toks tas pirmasis jubiliejus. Dabar antrasis jubiliejus, kurį mes tuoj pat švesime, tai bus Kalėdos pranciškoniškas, tai vadinamos Grečių Kalėdos, ties kuriomis aš sustosiu šiek tiek ilgiau antrosios mūsų konferencijos metu. Bet apie tai labai gražiai kalba popiežius Pranciškus, kuris prieš 4 metus, gruodžio 1 dieną, parašė labai gražų laišką visai bažnyčiai, kurį pavadino Admirabile Signum, nuostabu ženklas, ir kuriame kalba apie prakartėlės kaip tokios vertę ir prasme. Ir popiežius dar kartą primena, kaip reikia permastyti, sutvirtinti ir puoselėti šią gražią krikščionišką tradiciją, kurią būtent pradėjo ir įsteigė Šventas Pranciškus Asyžietis, artėjant Kalėdoms, ir įrengti prakartėlės, ir kur įmanoma, ir viešose vietose, bet ypatingai bažnyčiose, mūsų kompanijose, ligoninėse, slaugos namuose, ar dar kur įmanoma, ir į tai įtraukti, kiek įmanoma daugiau žmonių, jeigu šeimoje, tai kad visa šeima darytų tą prakartėlę, tėtis, mama, seneliai, broliai, seserys, patys vaikai, darbo vietose, tai bendradarbiai, ligoninėse, kalėjimuose, aikštėse. Ir popiežius apie tai kalba, kad ten, kur tokia tradicija galbūt išnyko arba sumenko, ji gali būti naujai atrasta ar atgaivinta, ir tai būtų, tai galėtų įkvėpti tuo kalėdų džiaugsmu dalintis su vaikais, su šeimomis ir su kitais žmonėmis. Taigi apie tai aš pakalbėsiu šiek tiek daugiau kitoj paskaitoj. Dabar trečiasis jubiliejus, kuris artėja ir bus švenčiamas kitais metais, tai 800 metų Šventojo Pranciškaus stigmų jubiliejus. 1224 metų rugsėjo mėnesį Alvernos kalne Toskanoje Šventas Pranciškus Asyžietis išvysta nukryžiuotąjį Serafimo pavidalu, ir per susitikimą su nukryžiuotoju Serafimu jis gauna stigmas, taip susivienydamas su nukryžiuotoju Kristumi. Ir taip gaudamas tą ypatingą dovaną, galima sakyti pirmąją tokią dovaną bažnyčios istorijoje, nes tai yra pirmasis pripažintas stigmatizuotasis bažnyčios istorijoje. Ir gauna tą ypatingą dovaną, kuri išreiškia jo begalinį artimą tapatinimąsi su viešpačiu. Jeigu kažkas pažadintų mane, arba, sakyčiau, mus visus, kaip pranciškoniškos parapijos žmonės, naktį greitai ir sakytų, reiškia, kokie du svarbiausi bruožai yra būdingi Šventajam Pranciškui,
arba, sakykime, pranciškoniškam dvasingumui, tai mes turėtumėm sakyti taip panašiai, kad tai yra begalinė šventojo Pranciškaus meilė Dievo žmogiškumui ir begalinė šventojo Pranciškaus meilė, reiškia, nukryžiuotajam Kristui. Todėl tas dėmesys krenta, sakykime, į Kalėdas, kadangi Pranciškus labai troško tiesiog žmogiškai pamatyti, išvysti ir parodyti kitiems, kaip Kristus užgimė tame skurde, kaip Dievas įsikūnijo. Ir tas kitas stulpas pranciškoniškojo dvasingumo yra būtent Pranciškaus jo paties išgyvenimas tų stigmų. Reiškia, Dievo nukryžiavimo, jis taip mylėjo Kristų, jis taip mylėjo tą meilę, kurią Dievas mylėjo žmonės, numirdamas ant kryžiaus, kad troško kažkaip pats tai patirti ir Dievas jam davė tokią malonę, kad jis tą patyrė ne kažkaip tai atsietai nuo jo, bet tiesiog pačiame savyje, jo kūne, jo rankose, jo kojose, jo šone atsivėrė žaizdos. Sunku galbūt patikėti, bet mes dar net matome nuotraukų iš tėvo Pijaus gyvenimo, kaip jo rankos yra prieštos ir taip toliau. Taigi, sakim, tas stigmos jos dar pasiekia mus. Net yra kalbama, galbūt čia mane broliai patikslins, kad buvęs provincijolas tarpukario Lietuvoje nuo 36 iki 39 metų tėvas Augustinas Dirvelė, lankydamas Italijoje, apsilankė pas tėvą Pijų, bet iš Petralčinos norėjo su juo šiek tiek pasikalbėti ir tada, reiškia, dar, sakim, yra ta jungtis tokia, kad jisai susitiko su tėvu Pijom, su to tokiu garsiu mystiku, regėtoju ir taip toliau, kuris dabar yra paskelbtas ir šventuoju. Ir jeigu neklystu, kad tėvas Pijus pasakė tėvui Augustinui Dirvelei, kad tu ruošk brolius, nes užėjęs baisus karas, reiškia, kaip sako, iš jūsų nugarų bus rėžiami diržai ir taip toliau. Ir to pasekmės mes matome čia, broliai yra čia Toronte, Kenebanke, Kenebunkporte, kadangi tas karas tikrai užėjo. Taigi stigmatizuotojų bažnyčioje buvo bent keletas. Tame tarpe pirmasis buvo Pranciškus Asyžietis ir šį jubiliejų švęs pranciškoniškoji šeima kitais metais. Ir šventas Pranciškus Asyžietis stigmas gauna patiria Alverno kalne. 1223 metų rugsėjo 17 dieną. Kaip apaštalas Paulius rašė, nuo šiol tegu niekas manęs nebevargina, nes savo kūne nešioju Jėzaus žymes. Taigi apaštalas Paulius savo kūne nešiojo Kristaus sekimo randus, o šventojo Pranciškaus ant kojų, ant rankų, jo šoniais nešiojo Kristaus kančios ženklus. Taigi apaštalas Paulius jau tarsi duoda nuorodą, kad mes kaip krikščionys dvasiškai turime būti paženklinti Kristaus kančios ženklais, kad jeigu norime būti tikri Kristaus sekėjai, kad neišvengiamai mūsų gyvenime šalia grožio, gerumo ir meilės teks patirti ir to prisiliesti ir patirti kryžiaus. Tai Pranciškus tai išgyvena irgi labai, labai tiesmukai, labai tiesiogiai savo kūne. Pranciškos biografija mums pasakoja, kad tas vienetinis stigmų stebuklas, jis nutinka Pranciškui meldžiantis Alverno kalne, kadangi jis buvo pradėjęs tuo metu švento arkangelo Mykolo garbei skirtą pasninką, kuris paprastai tęsdavosi keletą savaičių. Pranciškus Asyžietis, tarp kitko, jisai pasninkaudavo keletą kartų metuose ir net biografai kalba, kad paėmus visus metus ir sudėjus šventojo Pranciškaus ir gyvenimą, aktyvų gyvenimą ir tą vadinamą kontemplatyvų gyvenimą, tokį pasninkų ir maldos, tai pasninkas ir malda turbūt paimdavo daugiau dienų negu tas aktyvus pamokslavimas. Ir turbūt galbūt net yra manoma, kad galbūt todėl ir buvo toks vaisingas tas šventojo Pranciškaus Asyžiečio pamokslavimas, kadangi jis buvo labai pagrįstas, išaknytas, galima sakyti, maldoje ir pasninke. Taigi, Pranciškus Asyžietis, jisai sugebėdavo
labai puikiai rūpestingai paskirtis savo laiką. Jis dalį jo praleisdavo vykdamas apaštalinę veiklą dėl savo artimo, o kitą dalį skyrė tylai ir žavėjimosi Dievui kontempliacijoje. Taigi po to, kad atiduodavo save, atsakydamas į vietos ir laiko poreikius dėl kitų išganimo, jis pasitraukdavo iš minių šurmulio į vienumą. Ir žmogus kaip tokia, kaip toks, kaip ir minėjau pačioje pradžioje, yra socialinė būtybė. Mes esame sukurti santykiams. Tačiau vis dėlto mūsų patirtis mums rodo, kad tik tie, kurie žino, kaip jie, kaip gali gyventi vieni, kaip gali tą susikurti gyvenimą vieni, tą savo santykį su Dievu ir malda, toks žmogus jisai sugeba tada dalinti save ir dovanoti kitiems. Taigi, priešingai, negebėjimas gyventi to tylaus vidinio gyvenimo dažnai būna ir negebėjimas sukurti ir išgyventi tvirtų ilgalaikių santykių nei su Dievu, nei su kitais žmonėmis. Taigi, nors žmogus yra sukurtas bendrystei, tačiau vienatvė kaip tokia, jinai yra taip pat artima žmogui. Ir galiausiai vis tiek mes gimstame ir taip pat, kai mes stosime prieš Dievo teismą, paskutinėje dieną mes stosime tokie, kokie esame, vienas prieš vieną Dievo akivaizdoje. Taigi Pranciškus Asyžietis, jisai karts nuo karto atsitraukdavo ir jis rėmėsi taip pat Kristumi, nes Evangelijose mes taip pat randame Kristų, kuris nuošaliose vietose pasitraukia ir meldžiasi, kaip evangelistai mini, visą naktį meldėsi, siekė vienumos tam, kad išgyventų tą intimę bendrystę su savo tėvu, su Aba, kad pažintų jo valią. Ir mes skaitome, kad Kristus visą naktį meldėsi, po to rytą atsikėlęs, atėjęs, jisai tada pasirenka apaštalus, kad prieš ypatingus sprendimus, kuriuos jis turėjo daryti savo gyvenime, jisai pasitraukdavo maldai. Net ir tuomet, kai jis jau ruošiasi kančiai ir kryžiui, jis taip pat pasitraukė Alyvų kalną ir meldžiasi ir būtent ten yra suimamas. Taigi Pranciškus Asyžietis, trokšdamas atkartoti Kristaus gyvenimą, taip pat pasitraukdavo į tas nuošalias vietas ir būtent jisai išgyvena stigmas ir tuo jisai iš tikrųjų kalba mums visiems, kad mes taip pat esame pašaukti ieškoti tos begalinės vienybės su Kristumi, kad kitiems galėtumėm Kristų perteikti. Galbūt Dievas davė Pranciškui būtent tai, kad jis tiesiogiai, žmonės galėjo matyti jo stigmas, galėjo matyti jo apreštas rankas ir taip suprasti, kad Kristus gyveno Pranciškuje, kaip ir yra kalbama, kad Pranciškus buvo vadinamas alter Kristus, kitas Kristus. Taip, Evangelija mums dar kartą primena, kad kas nori eiti paskui mane, tai išsižada pats savęs, tenešia savo kryžių ir teseka manimi, kad tas krikščionio gyvenimas nuo kryžiaus yra neatsiejamas, kad kryžių mes išgyvename, nežinau, ir savo darbę, nes mums reikalinga įdėti daug prakaito. Kryžių išgyvename šeimose, nes du žmonės, kad ir kiek jie būtų kartu ir panašus viens į kitą, jie vis tik yra skirtingi ir turi apsitrinti tarpusavyje. Kryžių mes išgyvename ir savo bendruomenėse krikščioniškose, kai mes turime priimti kitokį žmonių skirtingumus ir taip kurti tą bendrystę kartu vieni su kitais. Kryžių mes išgyvename ir savo šalyse, kur turime sugebėti sugyventi ir priimti tikrai skirtingus žmonės, kurie galbūt yra ir kitokių pažiūrų negu mes, kitaip mato gyvenimą, bet tačiau sugyvenimas kartu yra mūsų kaip žmonių, kaip tokių tikrai gyvenimo sėkmė ir esmė. Taigi tas išsižadėjimas savęs ir nešimas kryžiaus, sakyčiau, kad yra tam tikras krikščioniško gyvenimo santrauka, kad yra veidrodis žodžio, kuriame mokinys turi pamatyti savo paties veidą. Taigi mes kaip krikščionys, jeigu mes esame pašaukti turėti Jėzaus bruožus,
Tai mes vienas iš tų bruožų yra taip pat būti ir nukryžiuotiems. Ką būtent patyrė Pranciškus, pervertas kryžiumi ir tapęs tarsi priklausimo Dievui Kristuje ženklu. Taigi tokį jubiliejų kitais metais šves pranciškoniškoji šeima ir tai mus kviečia pamastyti, kaip mes galime būti taip pat paliesti to daugybės skausmo ir kančios atveju, kuriuos mes matome pasaulyje šiandien, tose vietose, kur mes gyvename, kur mes dirbame, kad taip kaip Pranciškus leidosi būti pervertas kryžiumi, taip mes irgi iš tikrųjų labai gražiai, kad prie jūsų altoriaus dažnai per mišes būna taip pat ir Ukrainos vėliava. Ir tai yra toks kaip simbolis ženklas, kad jums yra nesvetima ta kančia mūsų kaiminės tautos, kur yra šalia Lietuvos. Ir tai yra kaip ženklas, kad to skausmo, kurio dabar yra tikrai paliesti tūkstančiai, šimtai tūkstančių ir milijonų žmonių kenčiančių šalyje, kad jūs taip pat leidžiatės tarsi būti perverti. Ir tai yra tas pats, kaip ir Pranciškus, jisai leidosi būti perveriamas Kristaus kryžiumi ir tarsi jo tas stigmų ženklas yra iš tikrųjų kaip ir nuoroda mums visiems leistis būti pervertiems daugybės skausmų ir kančios situacijų, kurios yra pasaulyje. Taip pat stigmų slėpinys mums dar kartą primena, kad to skausmų pasaulyje yra be galo daug. Ir kad mes esame kviečiami rūpintis ne vien tik tai dvasia, bet taip pat ir kūnais tų žmonių, tų mūsų brolių ir sesių, kurie kenčia, kurie galbūt yra ir beviltiški. Ir mūsų stigmų slėpinys kviečia taip pat susitikti su tais, kurie netiki Dievą arba neišpažįsta jokios religijos. Tačiau taip pat yra perverti įvairaus skausmo ir taip toliau ir padėti žmogui kenčiančiam, tai nesvarbu, kokios religijos tas žmogus yra, tu gali jam vis tiek padėti. Taigi stokojančių mūsų visuomenėse nuolat bus ir jiems mes visuomet galėsime padėti, skausmo visuomet mūsų pasaulyje bus. Todėl būti pervertiems skausmu, Pranciškaus stigmų slėpinys mus kviečia ir mus skatina. Toliau, 2025 metais pranciškoniškoji šeima šves vadinamą ketvirtą jubiliejų 800 metų, tai Saulės arba kūrinijos giesmės jubiliejų. Turbūt daugelis iš mūsų mes esame girdėję apie Saulės giesmę arba ją skaitę, kokia nuostabi ir gražiai jinai yra ir kaip Pranciškus žvelgdamas į kūriniją, į Saulę, į mėnulį, į žvaigždes, į medžius, į vandenį, į žemę, į žmonės. Jisai mato Dievą, mato kūrėją, apdainuoja kūrėjo grožį, mato, kokie tie kūriniai yra gražūs. Jeigu tie kūriniai yra gražūs, tai koks dar gražesnis yra kūrėjas. Ir nenorėčiau labai ilgai sustoti ties kūrinijos giesmę, bet tiesiog norėčiau galbūt labai labai trumpai sustoti ties pirmosiom ir paskutiniam kūrinijos giesmės eilutėm. Pirmosios kūrinijos giesmės eilutės mums kalba taip. Aukščiausias visagalis geras viešpatie, tau šlovė garbė ir gyrius ir dėkojimas kiekvienas. Taigi šventas Pranciškus Asyžietis kūrinijos giesme kreipėsi Dievą, kad Dieve, tu esi kūrėjas, kad tu esi visagalis ir tau yra šlovė, garbė ir gyrius ir dėkojimas kiekvienas. Paskutinės kūrinijos giesmės eilutės mums kalba taip. Garbinkite ir šlovinkite mano viešpatį, jam dėkokite ir tarnaukite didžiai nusižeminę. Tarsi kvietimas žmogui, kad žmogau, tu esi kviečiamas garbinti ir šlovinti mano viešpatį, jam dėkoti ir nuoširdžiai viešpačiui tarnauti, nusižeminę. Tai sakyčiau, kad Pranciškus Asyžietis per kūrinijos giesmę pirmaisiais žodžiais kreipiasi viešpatį ir jam atiduoda garbę, kad tu viešpatė esi aukščiausias visagalis geras viešpats ir tau priklauso šlovė, garbė ir gyrius ir visa palaima. O žmogaus
užduotis, žmogaus pašaukimas šiame pasaulyje, šiame gyvenime yra garbinti ir šlovinti mano viešpatį, jam dėkoti ir didžiai nusižeminus tarnauti. Taigi kūrinios giesmę aš trumpai jau minėjau, kad jisai parašė begaliniam skausme, jau galbūt yra pakęs Pranciškus Žietis ir visas sergantis ir galbūt dažnai būna, kad didžiuliam skausme gimsta ir mūsų gyvenime patys gražiausi dalykai. Tai būt, galbūt ir jo gyvenime gimė būtent ta šlovinimas, ta kūrinios giesmė. Ir vieni metai prieš savo mirtį jis ją parašo gyvendamas Asyžiaus apylinkėse. Ir iš tikrųjų tai tampa tikrai vienu iš gražiausių viduramžių, net ir poezijos kūrinių, kuris įkvėpia tikrai per šimtmečius tikrai įvairias tikinčiųjų kartas. Ir labai gražiai tėvas Jonas Bacevičius, tėvo Augustino noviciato ir studijų draugas, labai gražiai kalbėjo Kenebanke ten Amerikoje, kaip kartą jį pakvietė į tokią unitarian, reiškia, bažnyčią, kuri yra, nu, sakykime, net nelabai krikščioniška, galima sakyti, tik daugiau ten, reiškia, į gamtą ir tyrinėja gamtą ir taip toliau. Ir tėvas Jonas galvojo, ką aš galėčiau jiems pakalbėti ir jam šovė mintis, kad galiu kalbėti apie Šventąjį Pranciškų Asyžietį, būtent remiantis Saulės kūrinijos giesme, nes Saulės giesmė kalba žvelgia į gamtą, bet tačiau gamta nėra paskutinis tikslas, tai nėra panteizmas. Gamta iš tikrųjų nukreipia į kūrėją. Ir galbūt neveltui ir dabartinis popiežius prieš keletą metų parašęs tą Laudato Si encikliką, kurios tęsinį jis parašė šiais metais, jis dar kartą atkreipia dėmesį iš tikrųjų kaip gamta, kaip kūrinė kenčia. Mes skaitome nuolat žiniuose, mes matome kaip klimatas šyla, kaip reikalinga galbūt kažką daryti ir taip toliau. Ir tai kartais prasideda nuo labai paprastų mūsų veiksmų, kaip mes galime kažko galbūt mažiau naudoti šiek tiek, galbūt kažkaip tai mažiau pakuočio, dar kažko, kad šiek tiek sumažintos mūsų visus poreikius ir taip toliau, kadangi gamta kūrinyje yra mūsų visų bendrinamai. Ir per gamtą, per tą meilę gamtai, per gamtą, per meilę kūrinėjai mes galime atrasti sąlyčio taškų su labai skirtingais žmonėmis, skirtingų religijų, skirtingų tikėjimų, skirtingų tautybių ir taip toliau, nes gamta, žemė yra tie vieninteliai namai mums visiems duoti. Ir būtent Pranciškus Asyžietis taip pat buvo vienas iš tų pirmųjų, kuris tą gamtą kaip tokią pastebėjo, ją labai gražiai su meilė aprašė, apdainavo, tačiau atkreipė dėmesį, kad gamta yra kūrinys, kuris yra pašauktas garbinti kūrėją. Ir tai mus irgi gali paskatinti ir kviesti ugdyti suvokimą, kaip žmogaus aplinka, gamta, kaip mes ją galime labiau saugoti, stiprinti, kad mes galime atrasti daug sąlyčio taškų su visais geros valios žmonėmis, kad gamta yra bendri mūsų namai ir kad jie taptų dar labiau tinkamesni gyventi mums visiems, kad mes ją turime saugoti ir puoselėti. Ir tai gali skatinti užmėgsti ryšius su įvairiomis kitomis socialinėmis, religinėmis grupėmis, organizacijomis, kurioms taip pat rūpi gamta, jos išsaugojimas ir šauksmas, išgirsti tą gamtos ir kūrinio šauksmą, ją puoselėti, mylėti ir ją saugoti. Ir porą dar žodžių apie paskutinį jubiliejų, kuris mūsų laukia už 4 metų. Tai būtų 2026 metais spalio 4 švenčiama Šventojo Pranciškaus diena, tai jo mirties diena. 800 metų, arba taip vadinamas užgimimas dangui, užgimimas naujam gyvenimui. Tas Pranciškaus taip vadinamas tranzitas, jo perėjimas iš žemiško gyvenimo į dangiškąjį gyvenimą. Ir jau čia daugelį tokio Šventojo Pranciškaus gyvenimo elementų, kaip ir minėjau, jo visas gyvenimas buvo gyvenimas Kristuje. Jis buvo tarsi alter Kristus, kitas Kristus. Galbūt, kaip ir minėjau, neveltui ir dabartinis popiežius pasirinko būtent Pranciškaus vardą,
kadangi Pranciškaus gyvenimas tikrai padarė tokį didelį ženklą, davė tuometiniai bažnyčiai viduramžiais ir tas ženklas yra gyvas iki šiandien. Ir pranciškoniškas dvasingumas jis tikrai yra aktualus ne vien tik tais mums, krikščionims, bet ir įvairingų, apjungia ir skirtingų religijų žmonės. Neveltai ir Jonas Paulius II Asyžiuje susitiko su skirtingų religijų žmonėmis, ką taip pat pakartojo ir popiežius Pranciškus prieš keletą metų. Ir Pranciškaus asmenyje mes galime sujungti tą žmonijos ilgesį, ieškoti Dievo. Taigi, tokį būtent penktą jubiliejų šves pranciškoniškoji šeima ir bažnyčia 2026 metais, o dabar tada padarysime pertrauką ir tada šiek tiek ilgiau sustosime ties tuo kalėdų slėpiniu, kurį be galo mylėjo ir taip irgi savyje išgyveno Pranciškus Asyžietis, pastatydamas, sukurdamas tą tokią kaip gyvą sceną, kalėdų prakartėlę ir ką tai iš tikrųjų kalba mums, ką tai kalba šiandieniam pasauliui. Tai dabar tada padarysime pertrauką. Ačiū. Taigi dabar tą antrąjį mūsų adventinį pamąstymą norėčiau skirti, pakalbėti apie jubiliejų, tą antrąjį jubiliejų 800 metų, kurį pranciškoniškoji šeima šves šiais metais, tai vadinamos Grečio kalėdos. Grečio tas užgimimo scenos atvaizdavimas, kurį Pranciškus Asyžietis sukūrė, padarė gyvai 1223 metų kalėdų išvakarėse, švesdamas kalėdas. Ir jis padarė, sukūrė taip vadinamą tą pirmąją prakartėlę, kurias mes dabar statome įvairiose vietose, parapijose, namuose, kuriame ar kitose vietose. Ir tai dar kartą išryškino ir labai gražiai tikrai atkreipė dėmesį, kad ta tradicija tikrai neturėtų būti užmiršta, kad ji neturėtų būti puoselėjama. Ir taip toliau popiežius Pranciškus prieš 4 metus gruodžio mėnesį parašęs visai bažnyčiai laišką, kurį pavadino Admirabile Signium, nuostabus ženklas apie prakartėlės vertę ir prasme šiandieninėje visuomenėje. Taigi mūsų gyvenimas, nors yra labai ir sudėtingas ir komplikuotas ir sudarytas iš daugelio įvairių elementų ir detalių, bet vis tiek visą tai veda į labai paprastus dalykus. Žmogus trokšta gerumo, meilės, vienas iš kito trokštame būti pastebėti, priimti, neužmiršti, trokštame būti mylimi, kai esame maži vaikai, tikrai kūdikis negalėtų užaugti ir išsiskleisti, jeigu yra nemylimas arba
Arba mes kartais sakome, kad štai žmogus galbūt pasielgė vienaip arba kitaip gyvenime, kadangi kai mažas jis nebuvo mylėtas savo tėvų, galbūt buvo atstumtas kažkaip ar taip toliau. Ir taip pat, kai esame vyresni žmonės, kai mums reikalinga globa, pagalba, taip pat kaip yra svarbu iš tikrųjų sulaukti to dėmesio, labai labai paprasto dėmesio, pastabos, pastebėjimo, kad būtumėm pastebėti vieni kitų. Taigi ir ta prakartėlė, toks atrodo be galo paprastas dalykas, galbūt toks truputėlė, sakykim, net ir vaikiškas, prakartėlė vaikams papasakoti ir taip toliau apie Kristų. Bet iš tų paprastų dalykų pripažinkime, kad ir susideda mūsų gyvenimas ir kartais dėmesys kažkam labai paprastam dalykui ir taip toliau iš tikrųjų gali po to tikrai padaryti gražius ir didelius dalykus. Ir vaikai iš tikrųjų, jie po to užauga ir tampa žmonėmis, jie kuria savo gyvenimus, jie formuoja gyvenimą visuomenės, valstybės ir taip toliau. Ir tai, kokius pagrindus jie gauna vaikystėje, tą jie atsineša po to į gyvenimą ir perduoda savo vaikams. Taigi, toks paprastas dalykas be galo, bet kurį Pranciškus Asyžietis padarė gyvai ir ta tradicija yra gyva iki šiol bažnyčioje ir visam pasaulyje, tai prakartėlės ta ženglas, prakartėlė. Ir popiežius Pranciškus prieš 4 metus savo laiškę jisai rašo, dabar cituoju, nuostabus prakartėlės ženglas, toks brangus krikščionių tautai, visada žadina nuostabą ir žavesi. Vaizduoti Jėzaus gimimo įvykį prilygsta paprastam ir džiugiam Dievo sūnaus įsikūnijimo skelbimui. Prakartėlė yra gyvoji evangelija, kuri gimsta iš švento rašto puslapių. Kai kontempliuojame Kalėdų sceną, esame kviečiami dvasiškai leisis į kelią, patraukti nuo lankumo to, kuris tapo žmogumi, kad sutiktų kiekvieną žmogų ir suvokiame, jog jis myli mus taip, kad prisijungia prie mūsų, kad ir mes galėtume prisijungti prie jo. Rašo popiežius Pranciškus apaštalinėme laiške, kurį gruodžio 1 dieną 19 metų paskelbė Grečio miestelėje, kurį ir pasirašė, nuvykęs į Grečio, ten ir perskaitė, kuriame 1223 metais Pranciškus Asyžietis pirmą kartą istorijoje įrengė savo pirmąją gyvą prakartėlę. Taigi popiežius Pranciškus tuo savo ženklu Admirabile Signum trokšta atkreipti dėmesį į prakartėlės vertę ir prasmę ir sutvirtinti tą gražią seną krikščionišką tradiciją artėjant šventoms kalėdoms įrengti namuose, šeimose prakartėlę. Taip pat darbo vietose, ligoninėse, kalėjimuose, aikštėse. Ir popiežius vilėsi, ten, kur ta tradicija sumenko, jinai gali būti nauja atrasta atgaivinta, džiaugsmu dalijantis vaikams, tėvams ir seneliams. Taigi, prakartėlė, sakyčiau, kad yra toks pusiau ir liturginis šventų kalėdų elementas. Jinai nėra grinai liturgiška, bet jinai, sakyčiau, kad būtų tokia pusiau liturgiška, kadangi jinai visų pirma atliepia liturginį laikotarpį, labai konkretų bažnytinį liturginį laikotarpį, adventą ir kalėdas. Ir taip pat jinai atspindi, gyva atvaizduoja Dievo žodį, šventąjį raštą, kuris yra mūsų viso gyvenimo, taip pat ir liturgijos pagrindas. Ir prakartėlės tas slėpinys, tas ženklas yra labai labai pranciškoniškas, nes kadangi tai padarė Pranciškus ir pirmieji jo broliai. Tačiau apie viską mes šiek tiek trumpai pakalbėsime iš eilės. Ta žodis prakartėlė, jisai kyla iš lotyniško žodžio prezepe, kuris yra iš dviejų tarsi žodžių pre, priešdėlis, ir sepire, reiškia aptverti. Tai tarsi būtų aptvaras gyvuliams, vieta skirta gyvuliams. Ir kadangi aš pats praeitus metus praleido beveik visus Izraelyje ir teko lankyti labai tų visokių tokių senų vietų, Nazarete, paskui ten ir Betliejoj, kur gyvendavo tie žmonės prieš 4000 metų, tai dažnai paprasti žmonės gyvendavo olose,
Ir ta tokia vieta gyvuliams iš tikrųjų būdavo olos pačiam gelmėjai, kadangi gyvuliai buvo viena iš didžiausių vertybių. Kodėl iš tikrųjų, reiškia, senovės tie žydai arba tos tautos, reiškia, artimųjų rytų, garbindavo jautį, tas balo kultas, visas ir taip toliau. Kadangi jautis tais laikais buvo toks kaip prekybos centras, supermarket. Nes jautyje, įsivaizduokit, turim jautį, reiškia, ten kiek visko galima panaudoti, suvalgyti. Man pačiam yra tekę lankytis prieš 10 metų Argentinoje. Tai ten Argentinoje, kas žinote, tai yra tokia kaip labai mėsos kultūra, ten, reiškia, žmonės valgo labai daug mėsos, labai skaniai, ten kepantų asado restoranuose ir taip toliau. Ir ten tie žmonės, kurie mane, ta šeima, kur ten nusivežė, tie žmonės ir taip toliau, kaip jie pasakojo, sako, mes Argentinoje suvalgom visą jautį. Ir sako, reiškia, antipasto. Yra mėsa, pirmas patiekalas mėsa, antras patiekalas mėsa, desertas beveik irgi yra mėsa, nes sako, čia vat tos, kaip pasakyti, tokios labai labai skanios vietos jaučių pakeptos. Taigi jautis arba bendrai gyvulys, gyvuliai buvo viena iš didžiausių vertybių. Net ir kaime, iš tikrųjų, kad ir, pažiūrėjau, mano seneliai Žemaitijoje pasako ir mama, kad, sako, turėjom karvelę, tai buvo pati didžiausia vertybė, iš tikrųjų. Taigi ir anuomet, tais laikais, kai gimė Jėzus, tuometime Palestinoje, Izraelyje, gyvuliai būdavo laikomi olose, ten, kur žmonės gyveno, žmonės jas taip civilizuodavo, aptverdavo gražiai, įsirengdavo, išklodavo ir kažkai skilimai šiek tiek ir taip toliau. Ir ta pati jau vertingiausia vieta, kur laikydavo didžiausias vertybės, tai gyvulius buvo giliausia oloj. Ypatingai tai galima pamatyti labai gerai Nazarete, lankant baziliką. Ir tokios yra kaip tik uolos giliausia vieta. Taigi tai buvo tokia kaip aptverta, išskirta vieta gyvuliams. Ir būtent ten ir įleido ir Mariją pagimdyti savo kūdikį, kadangi jinai jau čia pat laukės ir taip toliau, tai žmonės įleido tą šilčiausią vietą, šilčiausią, kur ir gyvuliai ir to šilumos suteikia ir kartu tarsi saugiausią vietą. Ir ta vieta lotyniškai, kaip sakiau, presepyrė, aptverta, išskirta gyvuliams. Taigi, prakartėlėje yra naudojami išraiškingi, vadinami vaizduojamieji ir vaidybiniai elementai. Ir jai būdingos tos figūrėlės, kurios paprastai būna sudėliojamos tam tikra tvarka. Ir prakartėlėje taip pat yra būdingas laikinumas, jeigu bažnyčią mes statome 100, 200 ar katedras kažkur tai Romoje ir Prancūzijoje stovė 1000 metų ir taip toliau, tai prakartėlė paprastai turi tą laikinumo tokį bruožą, kad jinai yra pastatoma, bet štai praeina adventas, praeina kalėdos ir jinai yra panaikinama, išgriaunama. Ji nėra nuolatinė, tačiau kartu jinai gali tapti tikrai gražiu to vadinamo kulto objektu. Ir taip pat yra skiriama maldai. Apie tai truputėlį pakalbėsiu pačioj pabaigoj, kad būtent nuo vakar dienos iki vasario antrosios, nuo gruodžio 8 iki vasario antrosios, bažnyčia, Vatikanas, popiežius yra paskelbęs net vadinamus visuotinius atlaidus tiems, kurie būtent šiais metais jubilėjaus proga ateina į bažnyčią arba meldžiasi prie prakartėlės, taip pat išpildo kitas atlaidams gauti reikalingas sąlygas, tai atlieka išpažinti, priima komuniją, sukalba maldą, popiežiaus intenciją, yra pelnomi visuotiniai atlaidai. Taigi prakartėlė taip pat yra tinkama maldai ir aš prisimenu, kai būdavo mažas, Telšių katedroje būdavo įrengiamas didžiulis sovietmečių, tas vadinamas Betliejus, prakartėlė, užimdavo visą bažnyčios priekį ir taip toliau, tai mes ateidavom ir melsdavomės, atsiklaupdavom pagarbinti kūdikėlį Jėzų, taip pat išreikšt pagarbą Marijai, Juozapui. Taigi, kaip minėjau, prakartėlė gali būti nesuprantama ir liturgiškai, kadangi jinai yra būtent statoma per liturginį kalėdų laikotarpį
ir pasitelkiant šventą įraštą, kuris pasakoja apie šį didį įvykį. Ir prakartėlė taip pat yra susijusi su meno pasauliu. Iš tikrųjų, kiek yra visokiausių išraiškų tos pačios prakartėlės. Jeigu kam yra tekę lankytis Italijoje, Grečio miestelėje, kur visa ta istorija būtent ir įvyko, tai ten yra prakartėlių muziejus, tai yra įvairiausių šalių, iš įvairiausių valstybių. Taip pat Asyžiuje virš 100 yra iš skirtingų šalių, tame tarpe ir lietuviška prakartėlė atvaizduota. Taigi, kiek yra žmonių, kiek yra šeimų, kiek yra menininkų, taip galima skirtingai meniškai išreikšti tą kalėdų slėpinį, tą dievų įsikūnymo slėpinį, ko būtent ir troško Pranciškus Asyžietis. Taigi, jį yra ir liturginės, ir meninės prigimties. Ir tų dviejų aspektų tikrai nereikėtų atskirti. Ir prakartėlė tikrai negali būti supaprastinama vien tik tai iki meno dirbinio, arba tapti vien tik tai menu dėl meno, ir taip pat joje neturėtų būti vien tik tai sausa ta tikėjimo išraiška, nes ir mūsų gyvenimas yra susijęs iš to dvasinio tikėjimo, bet jis įsikūnė taip pat ir toj kasdienybėje iš tikrųjų, ir tas tikėjimas mūsų taip pat gali tapti gražus, bažnyčia gali būti graži, mažiau graži ir taip labai graži. Taigi taip pat ir mūsų tikėjimas pasireiškia tikrai per grožį, per meną, per muziką, per įvairius dalykus. Taip pat prakartėlė jinai naudoja simbolių kalbą, per kurią meniniu būdu trokšta perteikti tą gilesnį turinį. Ir į tą simbolinį simbolių kalba dažnai būna sudedama visa tos vietos bendruomenės, to krašto, sakykime, kaip reiškinys tampa, ir kaip skirtingi kraštai, lietuviška prakartėlė bus lietuviška, itališka bus kažkokia galbūt Neapolio ir taip toliau prakartėlė su visai kitokiu kraštovaizdžiu ir taip toliau. Ir tai mums padeda lengviau išgyventi tą tikėjimo įvykį, sakykime, kaip ir tam, kad taptum geru krikščioniu, visiškai nebūtin nukeliauti į Izraelį, šventą žemę ir ten aplankyti tas vietas, tu gali būti geru tikinčiu krikščioniu, visą savo gyvenimą praleidęs vienoje vietoje gyvenamas ir taip toliau. Bet jeigu yra galimybės, žmonės trokšta ten nukeliauti, kažką pamatyti, nes tai mes esame žmonės pagaliau ir taip toliau. Lygiai taip pat ir menas, ir grožis, ir tie regimi ženklai, jie mums kalba ir gali prabilti, ypatingai vaikams, jaunimui. Taigi prakartėlė taip pat tampa ir bendruomenės išraiška, ta plačiaja prasme bendruomenės, į kurią ateina ir menininkai, ir kultūra, ir tam tikros tautos koloritai, tradicijos ir taip toliau, į šeima, parapija, bendruomenė. Taigi prakartėlės visus simbolius mes randame visų pirma evangelijose, nes evangelijos būtent kalba apie Jėzaus gimimą. Ir kaip žinome, visos keturios evangelijos jos nekalba apie Kristaus gimimą, nors Morkaus evangelija yra skaitoma kaip ir pirmoji, seniausia evangelija, trumpiausia, galbūt, kuri tapusi buvo kaip tokiu galbūt šaltiniu. Mato ir Luko evangelijoje, tačiau Morkaus evangelija apie Kristaus gimimą nekalba. Mato ir Luko evangelijos, jos kalba apie Kristaus gimimą, būtent pristato tas Kristaus gimimo istorijas, ir ketvirtoji evangelija pagal Joną taip pat nekalba apie Kristaus gimimą. Daugiau tik tai, sakykime, yra daugiau pristato teologinę mintį, kad pradžioje buvo žodis, ta žodis buvo pas Dievą ir žodis buvo Dievas. Ir kad žodis atėjo į žemę ir žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų. Taigi, Luko evangelija, kurią norėčiau šiek tiek ir prisiminti ir pacituoti čia, kad Luko evangelijos antras skyrius mums kalba, kad anomis dienomis išėjo Ciesoriaus Augusto įsakymas surašyti visus valstybės gyventojus. Taigi visi keliavo užsirašyti į kiekvieną savo miestą, taip pat ir Juozapas iš Galilėjos, iš šiaurės,
į Judėją, į Dovido miestą, vadinamą Betliejumi, nes buvo kilęs iš Dovido namų ir iš giminės ir turėjo užsirašyti kartu su savo sužadėtine Marija, kuri buvo nėščia. Jiems senai esant prisartino metas gimdyti ją, ji pagimdė savo pirmgimį sūnų, suvystė jį vystyklais, paguldė ėdžiose, nes jiems nebuvo vietos užeigoje. Ir toliau mes girdime visą tą istoriją, kurią daug kartų girdėjome per Kalėdas, kad laukuose budėjo piemenys pakaitomis, sergėdami bandą, jiems pasirodė viešpaties angelas ir juos nutvieskė viešpaties šlovės šviesa. Ir angelas jiems tarė, nebijokite, nes skelbiu jums didį džiaugsmą, kuris yra visai tautai. Štai jums gimė išganytojas Dovido mieste, jis yra viešpats Mesijas. Ir štai jums ženklas, rasite kūdikį, suvystytą vystyklais ir paguldytą ėdžiose. Tada atsirado visa dangaus kareivija, kurie giedojo garbė Dievo aukštybėse. Tada piemenys nubėga į Betliejų, kurie rado Mariją, Juozapą ir kūdikį paguldytą ėdžiose. Ir Marija dėmėjusi visus šios dalykus ir svarstė jos širdyje, o piemenys sugrįžo atgal, garbindami ir šlovindami Dievą už visą tai, ką jie buvo matę ir kas jiems buvo paskelbta. Taigi kaip ir pagrindai tos prakartėlės yra Evangelijoje. Dabar tai atkartoja Pranciškus Asyžietis lygiai prieš 800 metų šiuo metu, grįždamas iš Romos greičiausiai, kur jisai lapkričio pabaigoje gavo iš popiežiaus Honorijaus regulos patvirtinimą. Ir galima spėti, kad Umbrijoje Grečio olos jam priminė būtent tą šventąją žemę ir Betliejaus apylinkės. Ir pranciškoniškose šaltiniuose tie prašymai išliko iki mūsų dienų. Ir norėčiau irgi pacituoti Tomą Celanietį, vieną iš pirmųjų Šventojo Pranciškaus biografų, Tomo Celaničiaus Šventojo Pranciškaus pirmajame gyvenime, jis rašo taip. Verta priminti ir papasakoti tą neužmirštamą įvykį nutikusi Grečio mieste mūsų viešpaties Jėzaus gimimo dieną. Tai vyko likus 3 metams iki jo mirties. Tame krašte gyveno toks vyras vardu Jonas, turėjęs gerą vardą, tačiau dar geresnis buvo jo gyvenimas. Ir Pranciškus ypač jį mylėjo, nes tas, būdamas savo krašte, be galo kilmingas ir garbingas, pamynė kūnišką garbę ir siekė sielos kilnumo. Likus kokiai 15 dienų iki Kalėdų, Pranciškus, kaip įprastai, jį pasišaukė ir tarė, jei nori, kad Grečio mieste švestume ateinančias viešpaties šventes, pasiskubink keliauti ir kruopščiai paruošti viską, ką tau nurodysiu. Aš noriu, kad pavaizduotume Betliejuje gimusi vaikelį, nuo kūdikysis patirtus nepatogumus, kaip jis buvo paguldytas ėdžiose. Noriu savo akimis matyti, kaip šalia stovėjo jautis ir asilas, kaip gulėjo jis ant šieno. Visą tai išklausęs, geras ir ištikimasis vyras nubėgo ir toje vietoje paruošė viską, kaip buvo prisakęs šventasis. Taip prisertino džiaugsmo ir linksmybės diena. Iš visų apylinkių sušaukiami broliai, to krašto vyrai ir moteris, kiekvienas pagal savo išgales, linksmi ruošia žvakes ir žibintus, apšviesitai nakčiai, kuris spindint žvaigždei, nušvietė visas kitas dienas ir metus. Atvyko ir Dievo šventasis, kadangi viskas buvo suruošta, pamatė ir apsidžiaugė. Buvo ruošiamos ėdžios, nešamas šienas, buvo atvesas jautis ir asilas. Tai buvo pagerbtas paprastumas, išaukštintas neturtas, pašlovintas nuolankumas, o Grečio tapo tarytum naujasis Betliejus. Nušvito naktis į dieną, atėjo džiaugsmo valanda žmonėms bei gyvuliams. Renkasi žmonės, norėdami vėl džiugiai išgyventi minimas paslaptis. Skamba miškas nuo balsų, aidi olose garsai. Gieda broliui viešpačiai šlovę, visą naktį nenutyla džiaugsmingi šūksniai. Što stovi prie ėdžių Dievo šventasis, giliai dūsaudamas, labai susijaudinęs, apimtas vidinio džiaugsmo. Iš ėdžių padaromas altorius, švenčiamas iškilmingos mišios, o kuningas susilaukia nepaprastų malonių. Dievo šventasis Pranciškus aprengiamas diakonų rūbais, mat pats buvo diakonas, ir skardžiu balsu ima giedoti viešpaties Evangelijos ištrauką.
savo stipriu, švelniu ir aiškiu, sodriu balsu. Jis visus kviečia dideliam džiaugsmui. Paskui aplink sustojusiems žmonėms, saldžiais kaip medų žodžiais pamokslauja apie vargšo karaliaus gimimą ir apie nedidelį Betliejaus miestelį. Kaskart kalbėdamas apie Jėzų Kristų ir netverdamas iš meilės džiaugsmu jam, jį vadino Betliejaus vaikeliu. Betliejaus vardą tardavo lyg avelė. Kai tik sakydavo Betliejaus vaikelis arba Jėzus, atrodydavo, kad jis skaniai burnoje gardžiuojasi šiais žodžiais. Visagali suteikė daug dovanų, o vienas doras vyras turėjo tokį nepaprastą regėjimą. Ėdžiose guliojo kažkoks negyvas vaikelis, o kai prie jo priejo šventasis Pranciškus, jis tarsi pabudo iš gilaus miego. Toks regėjimas buvo pačiu laiku, nes daugelis apie Dievo vaikelį širdyje jau buvo užmiršę, tačiau maloniai veikiant savo šventojo tarno Pranciškaus jis buvo prikeltas ir daugiau niekados nebepamirštas. Galo baigėsi iškilmingos šventės ir kiekvienas džiaugsmingai sugrįžo prie savo darbų. Taigi, matote, jau buvo prabėgę gerokai 1200 metų po Kristaus gimimo ir kaip Tomas Elanietis atkreipė dėmesį, toks regėjimas buvo pačiu laiku, nes daugelis apie vaikelį, apie Jėzaus gimimą jau buvo užmiršę. Tačiau maloniai veikiant, Pranciškaus jis buvo dar kartą prikeltas ir nebepamirštas. Taigi jau tada, reiškia, buvo Kristaus užgimimas primirštas, kaip ir šiandien, iš tikrųjų žmonės nebešvenčia, ir arba Kalėdos tampa tik tai šiaip, galbūt gražia komercinė šventė ir taip toliau, bet tas gyvas atvaizdavimas, ta Kalėdų scena tarsi dar kartą priminė, ir kaip Tomas Elanietis taip su viltimi sako, niekados daugiau buvo nebepamirštas. Taigi Pranciškus troško kūno akimis pamatyti tą varganą aplinką, kurioje gimė Kristus prie jaučių ir asilėlio. Ir prakartėlė, kodėl jinai iki šiol mus stebina. Popiežius Pranciškus gražiai sako, pirmiausia, todėl, kad Dievas parodo per tai savo švelnumą. Jis visatos kūrėjas pasilenkia iki mūsų mažumo. Taigi, Dievas, duodamas Jėzų, mums duoda ne tik tai galingą Dievą, bet duoda mums Dievą kaip brolį, kuris išeina ieškoti mūsų, kai mes pasimetame, ištikimą draugą, kuris yra visada arti mūsų, sūnų, kuris atleidžia kaltes ir nuodėmes ir pakelia mus iš vargo. Norėčiau šiek tiek atvaizduoti tokiu pavyzdžiu, ką tik dabar čia ir perskaičiau ir taip toliau. Praeitais metais, kai teko gyventi šventoj žemėje, du mėnesius taip pat teko praleisti šiaurėje Nazarete, ten, kur būtent ir gyveno šventoji šeima, nes Betliejuje Kristus tik gimė, bet paskui šventoji šeima grįžo vėl atgal į šiaurę, į Galilėją, į Nazaretą, kur Jėzus gyveno iki 30 metų. Ir ten teko tokia malonė praleisti porą mėnesių. Vieną dieną vasarą išėjom su kitu broliu, pranciškono tokiu japonu, Neoki vardu, tiesiog pasivaikščioti ten į Nazaretą. Ir kaip tik buvo penktadienis, buvo musulmonam šventa diena ir ten šalia Nazareto bazilikos jie ten lauke daro tokias pamaldas, penktadienį pamokslauja, taip labai ugningai ir taip toliau žodžiu. Ir mes ten pro šalį ėjom, taip pat dalina Koraną. Ir kadangi jie mus pamatė du pranciškonus su abitais, pradėjo kažkaip sustabdė, pradėjo kalbinti, kiti pradėjo mus ten filmuoti, fotografuoti. Tie musulmonai, aišku, jie turbūt irgi gali kažkur paskui dėti į socialinius tinklus, kad, reiškia, jie mus evangelizuoja, jie mus bando atversti ir taip toliau, kad jie irgi savo darbą atlieka. Ir tada, reiškia, vienas iš jų pradėjo kalbėti. Reiškia, žiūrėkit, sako Jėzus, jis, reiškia, Evangelijoje ten vienoje vietoje save pristato kaip Dievo tarnu. Sako, žiūrėkit, sako, Jėzus pats save vadina Dievo tarnu, bet ne Dievo sūnumi. Nu ir jie ten pradėjo, reiškia, toliau taip kalbėti, labai ugningai ir taip toliau. Ir tada
mes ten keletą žodžių su jais apsikeitėm, persimetėm ir taip toliau. Ir tada tas brolis Japonas taip kažkaip gražiai sako, sako, nežiūrint viso to, vis tiek, sako, mūsų supratimas Kristaus skiriasi. Nes, sako, jūs Kristų priimat, reiškia, kaip pranašą, sako, jis mums yra Dievo sūnus. Kai tas brolis ištarė tos žodžius, tiesiog jie persikeitė, tie musulmonai, tokie pat tapo agresyvūs. Ir aš supratau, jeigu tas dialogas, aišku, jis įvyko Izraelyje, kuris yra civilizuota šalis ir taip toliau, ir taip toliau, bet jeigu tas pokalbis būtų vykęs kur nors Afganistane, tai jau jūs atvyktumėt mano ir Naoki kapelio aplankyti ir žvakelę uždegt turbūt. Nes, reiškia, jie tapo tokie be galo agresyvūs. Ir labai gerai prisimenu, kaip vienas iš tų musulmonų sako, Dievas įeiti į motinos iščias, sako, tai yra absurdas, nesuvokiama, kaip Dievas visagalis gali, reiškia, taip nusižeminti ir taip toliau. Ir tuomet aš supratau iš tikrųjų, kad mūsų ir jų Dievo supratimas tikrai iš esmės skiriasi. Ir supratau, kad, reiškia, jie gina Dievą, įsivaizduokit, Dievą. Dievas jiems yra visagalis, Dievas yra begalinis ir Dievas pagal, sakykime, tą islamo žvilgsnį, taip kaip aš tiesiog girdėjau, tai Dievas negali nusižeminti. Dievui per žemą, per menką, per prastą yra tapti žmogumi. O būtent tai yra visa mūsų kaip krikščionių tikėjimo visa esmė, kad būtent tas Dievas, kuris yra lygiai toks pat visagalis, kaip ir musulmonai įsivaizduoja, lygiai toks pat galingas, lygiai toks pat didis, lygiai toks visos visatos, viso pasaulio kūrėjas, jis sugebėjo taip save redukuoti, taip save sumažinti, taip iš tikrųjų, kad jis tapo žmogumi ir jis taip nusižemino, kad įėjo į motinos įsčias ir tapo vienu iš mūsų. Taigi tai yra mūsų tikėjimo esmė, mūsų tikėjimo grožis, tai iš tikrųjų parodo, kokia Dievo meilė buvo didžiulė ir kaip Dievas troško prabilti dar kartą priminti mums apie save per savo sūnų, kad jis ne iš išorės, ne su gale, ne su jėga, bet būtent iš vidaus, visiškai iš vidaus atėjo pas mus ir tapo vienu iš mūsų. Taigi, būtent apie tai mums dar kartą kalba ir primena Pranciškus Asyžietis. Ir kaip sako Tomas Silanytis, kad tai jau ir viduramžiais buvo primiršta, tai kaip ir šiandien, iš tikrųjų, tai yra be galo svarbu ir aktualu. Dievas, kuris yra visada arti mūsų, Dievas, kuris tampa sūnumi, kuris atleidžia mūsų nuodėmės, kuris pakelia mūsų iš nuodėmės, kuris trokšta mus paliesti iš vidaus ir prisertinti prie žmogaus. Taigi, popiežius Pranciškus savo laiške prieš 4 metus Abirame Lesinium labai gražiai aptarė, ką reiškia prakartėlę sudarančios detalės. Popiežius gražiai rašo, žvaigždėtos ir tylios nakties skliauto vaizdavimas skatina mus pagalvoti apie tuos momentus, kai mes esame taip pat apgaupti tamsos, kurioje Dievas nepalieka mūsų vienų ir padeda atsakyti esminius klausimus, kas aš, iš kur aš ateinu, kodėl myliu, kodėl gimiau, kodėl kenčiu, kodėl mirsiu. Paprastai kalėdos yra kalėdų naktis, tai yra tamsa. Tamsa mus baugina. Ir taip įdomiai vakar, kadangi mano kelionė užsitėsė čia iš Kenebanko į Torontą ir skridau jau taip naktį, įdomu per langą žiūrėti, kaip tu žiūri per langą, tamsu skrendi, apačioje tie maži miesteliai, švieselės dega ir taip toliau, bet visumoje tai yra didžiulė tamsa. Ir kartais, kai pagalvoju, kaip žmonės čia gyveno Kanadoje, sakim, tie pirmieji gyventojai, arba kai atkeliavo europiečiai, įsikūrė, iš tikrųjų tos žiemos būdavo ilgos ir šaltos, naktys būdavo irgi be galo ilgos. Ir kaip sakykime, ta ugnis, ta šviesa, ta šiluma, kuri būdavo reikalinga, ta švieselė kažkur toli spindinti, kiek daug duodavo vilties gyventi, išgyventi ir taip toliau. Taigi tamsa ypatingai mūsų kraštuose iš tikrųjų yra labai ilga ir didelė, taip pat kaip ir Lietuvoj. Jau beveik 3 valandą
po pietų jau pradeda temti ir paskui iki 8 valandos ryto jau būna beveik tamsu ir taip toliau. Ir toj tamsoj, tame šaltyje iškyla tie klausimai. Iš kur aš ateinu, kas aš, kodėl myliu, kodėl gimiau, kodėl kenčiu, kodėl mirsiu, kaip primena mums ir Pranciškus, popiežius Pranciškus. Taigi, kai kurios detalės, kurias mes randame prakartėlėje, jos ateina iš Evangelijos, bet kai kurių detalių nėra Evangelijose, jos tarsi gimė tokioje krikščioniškoje, sakim, tradicijoje. Viena iš tų detalių yra kometa, ta žvaigždė. Iš tikrųjų, būtent toj vat, užgimimo scenoj, jinai nėra atvaizduota, jinai atsiranda šiek tiek vėliau, kai išminčiai keliauja vedami žvaigždės. Taigi, žodis, tas graikiškas žodis kometa, nurodo žvaigždę astronominę prasme. Ir vienas iš pirmųjų, kuris atvaizduoja, reiškia, prakartėlės toje scenoje žvaigždę, tai toks buvo garsus italų tapytojas Giotto savo freskose, kuris nutapo kometą, kurią galbūt tuomet matė viduramžių žmonės. Jinai buvo ta Halė kometa pasirodžiusi 1301-2 metais. Taigi žmonės ir matė jau tą tokią kometą, todėl jinai atsiranda kaip labai svarbus elementas būtent prakartėlės toje visoje scenoje. Kita detalė, apie kurią mums atkreipė popiežius savo laiške Admirabile Sinium, rašo, kad dažnai itališkose prakartėlėse būna fone sukuriamas sugriuvusių rūmų ar namų peizažas. Ir greičiausiai tai yra įkvėptas viduramžių legendos, kad gimus kūdikiu Jėzui Romoje sugriuvo pagoniška šventykla. Ir šiuose griuvėsiuose galima matyti ir žmonijos nuosmukį, liūdėsi, sugedimą. Jėzus atėjo tam, kad išgydytų, atstatytų, sugrąžintų pasauliui pirminį spindesį. Popiežius toliau rašo, kad daug emocijų sužadina prakartėlės fone vaizduojami kalneliai, upeliai, piemenys, sovių kaimenėmis. Visa kūrinė dalyvauja Mesijo ateimo šventėje. Prakartėlė primena, jog neturtingi piemenys pirmieji buvo pakviesti tapti įsikūnijimo liudytojais, priėmė kvietimą eiti į šį meilės susitikimą. Tai išreiškia ir aplink prakartėlę išdėliojamos vargšų ar elgetų statulėlės. Toliau asilas ir jautis, iš tikrųjų evangelijose nėra pavaizduotas, bet kad ir šiandien mišių metu girdėtame pirmajame skaitinyje yra atvaizduotas asilas ir jautis, kurie Biblijoje dažnai būna atsikartojami ir pranašas Izaijas primena, kad jautis pažįsta savo šeimininką ir asilas žino savo šeimininko ėdžias. Tarsi asilas ir jautis, kurie lydėjo, sakykime, tuometinius žydus, jų gyvenime nuolat, kasdien ir taip toliau, tai jie yra supanuojami, kad būtent tokie gyvūnai galėjo būti tuomet šalia, kai gimė Jėzus ir jie tapo tarsi neatskiriamais prakartėlės elementais. Ir popiežius toliau savo laiškiai jis rašo, kad neturtai ir kiti viliojantis pažadai užtikrina laimę, kad retkarčiais už prakartėlės regime Erodo rūmus su užvertais langais ir durimis, kurie tarsi yra kurtus, kurie negirdi tos džiugiosios naujienos. Gimdamas ėdžiuose Dievas pradeda vienintelę tikrą perversmą, revoliuciją, kuri teikia viltį ir orumą visiems to stokojantiems, būtent šventumą. Dažnai taip pat popiežius rašo, prakartėlės scenoje išdėstoma daug kitų veikėjų, skulptūrėlių, nors evangelijose apie juos nekalbama. Ypatingai itališkose prakartėlėse kalvis, donkepys, moterys nešančios
vandens asočius, žaidžiantis vaikai. Ir tai simbolizuoja, kad naujajame Jėzaus pasaulyje yra vietos viskam, kas žmogiška, kiekvienam kūriniui, kasdieniam džiaugsmui, kasdieniam švelnumui ir šventumui. Taip pat prakartėlės centras yra ta ola. Ir ola kalba apie tai, jog Juozapui ir Marijai nebuvo vietos užeigoje. Tai kažkokia tai šeima, kažkas tai juos įsileido į savo tą gyvenimo olą. Ir Evangelijose yra naudojama žodis graikiškas kataluma, kuris reiškia šalutinį artimųjų rytų namų kambarį, padaryta dažnai natūralioje oloje, kuris būdavo, susisiekdavo su pagrindiniu tuo gyvenamu būstu ir kuriame būdavo laikomi gyvuliai arba laukų derlius arba įrankiai. Ir tokiame tam tikrame, kaip sakym, tvartelyje, tokiam kaip sandėliukė, buvo priimti Juozapas ir Marija, kuris buvo šiek tiek giliau namuose. Ir tai patvirtina ir faktas, ir Luko bent keletą kartų pabrėžtas, kad kūdikis buvo paguldytas ėdžiose. Ir graikiškas žodis psaten, ėdžios, nurodo, kad jos dažnai būdavo ir net iškaltos oloje, kaip tokia vieta, kur, sakym, būdavo nuolat padedama maisto ten saugomiems, laikomiems gyvūnams. Ir taigi popiežius kalba, kad prakartėlės centras yra ta grota, kurioje yra Marijos ir Juozapo statulėlis. Marija yra ta mama, kuri ten kontempliuoja savo kūdikį ir rodo jį atėjusiems pasveikinti. Ji yra ta jauna moteris, kuri atvėrė savo nekaltosios širdies duris, kai ją pasibeldė Dievas. Jis pasitikėjo juo, pakluso jo valiai. Ir gimimo akimirką Marija ir kūdikis saugo Juozapas, kuris tą darė ir vėliau. Jis yra teisus žmogus, kuris taip pat pasitiki Dievo valia ir ją pildo. Popiežius toliau rašo savo laišką, kad prakartėlė širdis pradeda pulsuoti, kai į ėdžias paguldome kūdikėlio Jėzaus skulptūrėlę. Dievas tampa kūdikiu, kad jį paimtume į savo rankas, o jo visą kuriantį ir keičiantį galybę slepiasi vaiko trapume. Iš tikrųjų, tai geriausiai supranta naujagimių tėvai, nes jie būtent supranta, kokį džiaugsmą, kokią nuostabą neša ta gimusi nauja gyvybė, kokia didžiulė nuostaba ištinka žmogų, žvelgiant į tą didį gyvybės slėpinį. Ir būtent tai jautė Marija ir Juozapas. Ir tokiu būdu Dievas įžengia į jų gyvenimus, taip pat ir į mūsų gyvenimą. Ir tokiu būdu Dievo gyvenimas tampa įterptas į mūsų gyvenimus. Laikui bėgant, prabėgus geram porai savaičių, paprastai prie prakartėlės būna padedamos trijų karalių, trijų išminčių skulptūrėlės. Išminčiai išskaitoma yra Evangelijose iš jų dovanų skaičiaus, kad jie buvo trys. Trys dovanos, taigi trys išminčiai. Graikiškas žodis čia yra naudojamas magoj, kurie nurodo, kad išminčiai priklausė tam tikram tokiam galbūt šventikų luomui, gal persų kažkur kraštuose ar Babilono teritorijoje, kaip Evangelija rašo, iš rytų. Jie greičiausiai nebuvo karaliai, kaip mes paprastai juos tradiciškai vadiname, karaliais, kings ar taip toliau, bet greičiausiai buvo savo šalyse žymų žmonės. Ir laikui bėgant įsigalėjo tam tikra tų trijų karalių, trijų išminčių tokia tradicija. Jiems net buvo suteikti vardai, o jeigu kažkam tektų nukeliauti į Kiolno katedrą Vokietijoje, tai net ten yra saugomi trijų karalių, trijų išminčių relikvijos, kas aišku taip galbūt labai ir sunku patikėti, kad tiek būtų išlikusios. Bet yra tiems karaliams ir suteikti tam tikri vardai. Tai Kasparas, paprastai yra savo vaizduojamas jaunas, bebarzdis, Melchioras, senas, žilas su ilga barzda, Baltazaras, tamsos, odos ir barzdotas. Taigi tie trys karaliai, jie vaizduoja tris žmogaus amžiaus tarpsnius. Taigi tai yra visi žmonės. Jie atstovauja žmonėms,
taip pat iš skirtingų trijų rasių, atstovauja žmonėms, kurie yra toli nuo Dievo, kažkur tai rytų kraštuose, tačiau jie savo jėgomis ieško Dievo ir, kaip Evangelija kalba, per dangaus kūnų stebėjimą. Ir tie trys karaliai, tie atvaizduoja tarsi tą visą žmoniją, išsilavinusią žmoniją, tuo metu, sakim, intelektualus, kurie ieško ir jie atranda Dievą. Ir jie taip pat nusilenkia kūdikiui Jėzui, Dievui, ir tai parodo, išreiškia pagarbą Dievui, kad ir tie intelektualų žmonės, tie išminčiai, tie magai, galima sakyti, jie irgi nusilenkia ir pagarbina tikrai Dievą, Dievo sūnų, tą trapų kūdikį, Dievą. Ir popiežius apie tai gražiai rašo savo laiške, kad iš toli atvykę išminčiai neišsigąsta skurdžios aplinkos, nedvejodami priklaupę pagarbinti, stebėdamiesi Dievo išmintimi. Jų dovanos taip pat simbolinės. Auksu pripažįstamas Kristaus karališkumas, smilkalais dieviškumas, o mira žmogiškumas. Ir popiežius čia klausia, o kaip mes priėmėme ir perdudame tą gerąją naujieną kitiems? Taigi norėčiau dabar šiek tiek užbaigti jau tą pamąstymą laišku, kuriuo kreipėsi pranciškoniškoji šeima šiais metais dabar į visus žmonės, į visus tikinčiuosius, ir kuriuo pristato tai, jog malda, pamaldumas prieš prakartėlę. Šiais metais bažnyčios yra patvirtintas ir įgauna taip pat ir atlaidų malonę, kad mes galime pelnyti visuotinius atlaidus. Taigi laiškas, kurį pasirašė taip pat ir mūsų ordino generalinis ministras Massimo Fusarelli, skamba taip. Brangiai broliai ir seserys, viešpats suteikia jums savo ramybę. Rašome jums iš Asyžiaus ir čia susirinkę Šventojo Pranciškaus iškilmių progą. Norime su jumis pasidalinti didžiulę dovaną ir privilegiją, kurią šventasis tėvas popiežius Pranciškus nori suteikti 800-ųjų kalėdų grečio metinių progą. Čia šventasis Pranciškus norėjo paminėti viešpaties gimimą, pradedant prakartėlę ir baigiant Eucharistijos šventimu, kur Jėzus Kristus pats apsireiškia duonoje ir vyne. Taigi, minint šį pranciškonišką šimtmetį, nusintėme šventajam tėvui tokį prašymą. Siekdami skatinti tikinčiųjų dvasinį atsinaujinimą ir pagausinti malonės gyvenimą, prašome, kad šių metų advento ir kalėdų laikotarpiu mūsų viešpatės šventėse tikintieji prastomis sąlygomis gautų visuotinius atlaidus, aplankydami pranciškoniškosios šeimos bažnyčias visame pasaulyje ir staptelėdami maldai prie juose įrengtų prakartėlių. Panašiai ir sergantys ar negalintys fiziškai dalyvauti galėtų lygiai taip pat pasinaudoti visuotinio atlaidų dovaną, aukodami savo kančias viešpačiui ir atlikdami pamaldumo praktikas. Taigi, bažnyčia ir popiežius viešai paskelbė, kad visose pranciškoniškose bažnyčiose, kurios yra patikėtos mūsų pastoracijai, visi tikintieji galės įprastomis sąlygomis gauti visuotinius atlaidus nuo šių metų gruodžio 8 iki 24 metų vasario 2 dienos. Taigi, popiežius Pranciškus, užbaigdamas savo laišką Admirabile Signum, rašo, visur ir visada prakartėlė pasakoja apie Dievo meilę, kuris tapo kūdikiu, kad mums pasakytų, jog yra ir tik kiekvienos žmogiškos būtybės, bet kokiamis aplinkybėmis. Taigi, prakartėlė yra mielo ir reiklaus tikėjimo perdavimo dalis. Kiekviename gyvenimo tarpsnyje jį moko jis mus jausti Dievo meilę ir tikėti, kad jis yra nuolat su mumis. Taigi, sakyčiau, kad baigiant, tas paprastas toks labai net ir kažkuria prasme vaikiškas simbolis, kurį mes priėmėme labai vaikiškai, kurio galbūt suaugusiam žmogui lyg ir nereikėtų, sakykime, lyg tai mums užtektų ir šventų raštų, ir to žodžio, tos žinios, kuri mums kalba gyvai, bet tas prakartėlės ženklas mus dar kartą skatina šiandien
mylėti kiekvieną žmogų ir jam tarnauti, skatinti jo orumą, nes Dievas gimdamas žmogumis parodė, kad žmogiškumas yra gerai, kad žmogus kaip toks yra gerai, kad žmogus yra skirtas orumui, kad žmogaus asmuo yra sukurtas pagal Dievo atvaizdą ir jo panašumą. Ir tas prakartėlės slėpinys mus gali kviepti šiandien apmąstymams ir diskusijoms apie kiekvieno žmogaus gyvybės ir orumo skatinimą, taip pat gali pakviesti įsipareigojimui ginti gyvybę nuo pat jos prasidėjimo iki natūralios mirties. Taip pat mus gali skatinti tikrai ginti ir skatinti kiekvieno žmogaus teisės, kur jis bebūtų ir kokiamis sąlygomis jis begyventų. Tai gali mus pakviesti pamąstyti apie pagalbą tėvams, kuriems yra sunku auginti ir auklėti savo vaikus. Taip pat tai gali pakviesti mus permąstyti, kaip mes galime pagelbėti tiems, kurie neturi tėvų, kurie galbūt yra našlaičiai, kurie gyvena vaikai prieglaudose, jaunuoliai, paaugliai, kurie galbūt kenčia nuo priklausomybių. Ir dar kartą priminti, kad kiekvieno žmogaus, kad ir kiek sužeisto, orumas yra begalinis, nes Dievas taip pat tapo žmogumi, tapo vienu iš mūsų ir to parodė, kad žmogus yra brangus, kad Dievui yra brangus kiekvienas žmogus. Tai toks yra galbūt trumpas pamąstymas apie tą prakartėlės slėpinį ir popiežius kviečia, kad mes tas prakartėlės puoselėtume ir jūs irgi galbūt namuose, jeigu yra galimybė, įsirengit prakartėlę, paskatinkit galbūt su vaikais, su anūkais, padaryti, padėti, galbūt surasti ir medžiagų kažkokių, tai kažkokią idėją rasti gražią ir taip toliau. Ir tai iš tikrųjų dar kartą, kaip angliškas tas posakis yra, kad Jesus is the reason for the Christmas season. Tai kad būtent Kalėdos yra graži šventė, daug iliminacijų, daug šviesų, gražios melodijos ir taip toliau, daug dovanėlių, bet esmė yra Kristaus užgimimas, Dievo ateimas į pasaulį. Tai toks pamąstymas, o dabar tada turbūt šiek tiek akimirkai suklupsime prieš Kristų Eucharistijoje, jį pagarbinsime. Tada turbūt kviesiu kleboną. Dėkui broliui Algiui, dėkui už žodį, dėkui už nuoširdumą, dėkui už dalinimąsi, dėkui kiekvienam už jūsų pašvestą laiką šį rytą, rytoj ir bet kurio kitu metu. Mes dabar turėsime trumpą adoraciją, kurie dar turit laiko, pasilikite jai, o brolis Algis, kaip tik, kurie norės atlikti išpažinti, jis mielai Dievo gailestingumu per savo rankas pasidalins.
Tai būna garbinamas visų mūsų šlovinamas sakramentas švenčiausias, dangaus slavinis tikriausias. Tai būna garbinamas visų mūsų šlovinamas sakramentas švenčiausias, dangaus slavinis tikriausias. Tai būna garbinamas visų mūsų šlovinamas sakramentas švenčiausias, dangaus slavinis tikriausias. Dabar ir paskutaus per amžius amen. O dieviškoji ostija, mums dangų atidaranti, susirūpinimės dvasioje kovoje, tvirtumo duok pagerinti. Viena trejybė viešpačiai, tegul mane ir gerbė, mus jis tavęs gyvena. Per amžius laimės tėviškai. Amen.
Prieš tai didįjį sakramentą kulkim galvas vandenys, nes jau senas testamentas, maino visą tai naujį, teikim paslaptį tą šventą, Kristo žodį gerbdami, Dievų tėvų susitarėjų, teskam valdžiai į giesmę. Dievų sūnui atpirkėjui, iš visos širdies gatvė ir dangaus šviesos nešėjai. Manęs atsakymą šlovė. Amen. Maitinė mus Dieve dangaus duona. Melskimės. Dieve, švenčiausiuoju sakramentu, palikęs mums savo kančios minimą, išmokyk mus taip garbinti šventasis tavo kūno ir kraujo paslaptis, kad galėtume nuolat naudotis gyvo vaisiais. Tu gyvenėli viešpatauji per amžius. Garbinkime Dievą. Garbinkime Jo šventąjį vardą. Garbinkime Jėzų Kristų, tikrą Dievą ir tikrą žmogų. Garbinkime Jėzaus vardą. Garbinkime Jo švenčiausiąją širdį. Garbinkime brangiausiai Jėzaus kraują. Garbinkime Jėzų švenčiausiame altoriaus sakramente. Garbinkime šventąją dvasią, ramybės davėją. Garbinkime Dievo motiną, švenčiausiąją Mariją. Garbinkime Dievo motiną, švenčiausiąją Mariją. Garbinkime nekaltąjį jos prisidėjimą. Garbinkime šlovingąjį jos dangų paėmimą. Garbinkime Marijos ir mergelės ir motinos vardą. Garbinkime šventąjį Juozapą, skaistį jo sužadėtinį. Garbinkime Dievą su jo angelais ir šventaisiais. Švenčiausioji Jėzaus širdyje. Švenčiausioji Jėzaus širdyje. Pasigailėk mūsų. Švenčiausioji Jėzaus širdyje. Pasigailėk mūsų.